Į laidos sveikatos kodas redakciją kreipėsi mūsų žiūrovė Stasė iš Klaipėdos. Jei neseniai atsirado skausmai už krūtinkaulio. Žmonės jausdami tokį skausmą dažnai sako, jog skauda širdį. Pasidomėjus lygos simptomais, Stasė pradėjo galvoti, kad jai yra širdies nepakankamumas. Ar tai gali būti, klausė žiūrovė. Atsakyti į klausimą mes paprašėme gydytojos kardiologės profesorės Žanetos Petrulionienės. Širdies nepakankamumas nėra savarankiška liga, dažniausiai tai yra vienos ar kitos ligos komplikacija kaip išeitis. Tų ligų, kurios gali sukelti širdies nepakankamumą, priskaičiuojama labai daug, 12, 13 ir daugiau, praktiškai kiekviena širdies kraujagyslių ligų grupė, laiku nediagnozuota ir tinkamai negydama, gali privesti sukelti širdies nepakankamumą. Pati dažniausia liga, kuri gresia širdies nepakankamumu, tai yra išeminė širdies liga arba dar vadinama koronarinė širdies liga, kurios klinikinė apraiška yra įtampos krūtinės angina. Tai yra būklė, kai siaurėja širdį maitinančios vainikinės arterijos, jose formuojasi aterosklerozinės plokštelės ir širdies raumuo negauna pakankamai kraujo. O klinikinė apraiška kokiegi skundai, tai yra fizinio krūvio metu, žmogus turi sustoti, jam skauda, spaudžia, už krūtinkaulio smaugia, kartais atsiranda dusulys. Tai gali būti fizinio krūvio metu, gali būti emocinio krūvio metu, susinervinus, labai gausiai pavalgius, išėjus į šaltą orą, bet nutraukus fizinį ar emocinį krūvį, tai praeina. Tai yra ženklas, kad reikia kreiptis į gydytoją, tai yra ženklas, kad galbūt yra arterijų susiaurėjimas. Toliau pagal dažnį širdies nepakankamumo priežastis numeris 2, tai yra persirgtas miokardo infarktas. Tai miokardo infarkto išvengus ir mūsų tikslas, kad jų būtų kuo mažiau Lietuvoje, mes galim išvengti ir sunkaus širdies nepakankamumo. Žmonės turi žinoti, kad kreiptis į gydytoją reikia kuo anksčiau, kuo skubiau ir kuo skubiau jūs pateksite atsirado skausmų iš krūtinkaulio į gydymo įstaigą, tuo greičiau bus atstatyta širdies raumens kraujotaka ir tuo mažiau nukentė širdies raumuo. Uždelsus laiku nediagnozavo širdies raumuo, negaudamas deguonės ir maisto medžiagų dėl užsikimšusios arterijos, jis pradeda apmirti ir galiausiai širdies raumens ląstelės numiršta visiškai ir toje vietoje ilgainiui susiformuoja randas, lieka širdies nepakankamumas. Ir trečia pagal dažnį priežastis, tai yra padidinto kraujospūdžio liga, arterinė hipertenzija, tai yra laiku nediagnozuojama, dažniausiai blogai gydama, žmonės vaikšto su aukštu kraujospūdžiu, širdis labai kenčia. Širdis turi pumpuoti kraują padidinto slėgio sąlygomis, širdis jį kenčia, turėjo širdies raumens sienelės, jos tampa rigidiškos, blogai atsipalaiduojančios, o vėliau, jeigu mes nesimsim priemonių, širdis pradeda plėsti, silpti ir atsiranda tikrasis širdies nepakankamumas. Toliau priežasčių yra labai daug ir kitų, pavyzdžiui, voštuvų lygos, tai yra voštuvų nepakankamumas, gali būti voštuvų susiaurėjimas, ypatingai dabar senstant visuomenį dažnėja aortostenozės susiaurėjimas dėl aterosklerozės. Ir tai sukelia laiku nesuteikus pagalbos širdies nepakankamumo. Dar viena didžiulė grupė priežasčių, tai yra paties širdies raumens lygos. Tai yra hipertrofinė kardiomiopatija, genetiškai paveldimas, serga ištisos šeimos, kai širdies raumuo labai storas, blogai dirba ir blogai atsipalaiduoja. Toliau diletacinė kardiomiopatija, kai širdies raumuo plonas, širdis didžiulė, traukiasi blogai, netlieka savo funkcijos. Ir viena iš priežasčių, ypač aktualiai Lietuvai, kur yra daug sezoninių virusinių ligų, tai yra virusinės kilmės lygos, tai yra miokarditai. Miokarditai, širdies raumens virusiniai uždegimai, kurie irgi gali baigti širdies nepakankamumu. Ir dar aš norėčiau paminėti vieną tokią problemą, vieną rizikos veiksnį, kuris žaloja širdies raumenį, tai yra nesaikingas reguliarus alkoholio vartojimas. Alkoholio vartojimas, jis sukelia širdies raumens pažeidimą. Kodėl? Todėl, kad alkoholis kildamas ir šalindamas iš organizmo savo toksiškais metabolitais pažeidžia ne tik kepenis, ką žino beveik visi, bet pažeidžia širdies raumenį. Ir mes dažnai matome ritmo sutrikimus po gausaus alkoholio pavartojimo, bet ir patį širdies raumenį, širdies raumens ląsteles alkoholis pažeidžia dažnai. Atvažiuoja žmonės su didžiulėmis, silptomis, nukentėjusiamis širdimis. Tai taip vadinama toksinė metabolinė
kardiomiopatija. Toliau ritmo sutrikimai įvairūs įvairiausiai gali sukelti širdies nepakankamumą, įgimto širdies lygos įvairios įvairiausios, pertvarų defektų ir taip toliau. Priežasčių labai